pe Crypt ir kliūdė. Skersinį. Tęsiasi Stumbro ataka, numetamas kamuolys ir dabar jau Giolerme Čioletti dirba dar kartelį, bet tas negelbėja ir įvartis yra mušamas. Na ir Fabio Lopezas 4-0 prieš keletą sekundžių sudrebino šis Stumbro Portugalas vartų skersinį, o dabar... Ir išsaugo kamuolį Stumbro futbolininkai, galimybė čia labai gražiai rungtyniauja. Fabio Lopesas ir po to kamuolys atsidūrė vartose. Štai taip, Stumbras išsiveržė į priekį. Viskas pagal taisyklės. Fabio Lopesas pademonstravo savo meistriškumą. Sužaidus pusvalandį šiame... Išmes iš... Iš užžybą. Ar ne kamuolį? Lukas Čerkauskas susitvarko su kamuoliu, išmuša jį tolėliau nuo savo vartų mezienį. Trumpas perdavimas Fabio Lopezui, šis įveikia. Gratas irgi yra. Fabio Lopezas netruko ilgai Stumbrą susigražinti kamuolio. Abai da su važni, ali oni ekipi donose kako igre, tako i van igre stabilnost. Evo, jednog dobrog udarca, udarca Litvanaca, međutim i do... Fabio Lopezas. Veikia kelis varžovus, Lopezas šalia baudos aikštelės. Šioje situacijoje yra sutrikus ir nesupranta, kas čia nutiko. Čia gali būti pavojinga. Kostinio perdėmas, na ten sunku Mačerešviliui kovoti su Osipovu ir Januševskiu. Fabio Lopezas prasimetė kamuolį ir pražanga. Ir Kazakstano aukščiausioje lygoje. O į Suduvą atvyko paskutinį kartą rungtynavęs Ukrainoje, Čornomorets. Komandoje tikslaus nepavyksta, bet čia pats Stumbras sugeba susigražinti kamuolį. Mačerešvilis, Fabio Lopezas. Įveikia ganėtinai lengvai Suduvos gynėjus. Lukas Čerkauskas, Mariano Baret. Po antrojo praleisto įvarčio iš karto ruošiasi atlikti dar vieną keitimą, Fabio. Dar viena. Dovido ir Galioto dvikova, aikštės vidurė, kalbu apie Galkevičių ir Artimaičių, o dabar Vilela, baudos aikštė. Diego Oerzunas, atraminis saugas Slavko Blagojevičius, taip pat vidurėje 7-asis numeris, žinomas taip pat vidurėje 81. Saiktas ribas. Žadovas Nazare. Takamų žaidimą, Lopezas yra greunamas pražanga. Alasano jandoje. Aštrų perdavimą, greitai išeiti, išbėgti į kontrataką ir sukelti sumaišti prie važovų baudos aikštelės, stabdo Tomas. Lopesas. Daug kas. Kodulis, kodulis. Lopesas. Ir dar... Ne, nėra užžybio. Netiesos irgi nieko neįprasto. 9 numeriu žaidžia Donatas Kazlauskas, 11 Domantas Šimkus, 15 numeriu matome Abdulą. Taigi pusvalandis lieka vice čempionams išsigelbėti, perimtas kamuolys. Fabio Lopezas jau šiandien vieną kartą nubaudė varžovus, čia jau Baušare. Fabio Lopezas, link Lopezo siunčiamas kamuolys. Fabio Lopezas. Tikrai, bent šiandien yra nemažas Stumbras, perimė kamuolį varžovą aikštės pusėje, perdimas ir labai nedaug. Stumbro futbolininkai ir lieka prie kamuolio Armanavičius bei Fabio Lopezas. Armanavičius prabėga, Lopezas, jo smūgis į vartus ir Martynas...
Na ir tenais, kaip jau sakiau, likus apie 15 minučių iki mačio pabaigos, Luisas Ogana, Vilniaus Žalgirio polėjas, sugebėjo išlyginti. Stumbras iškovojo dvi pergalės ir du kartus sužaidė lygiosiamis ir tie 8 taškai šiai komandai. Neįsivaizduoju, ką šiandien išdarinėjo Rodrigo Jasviaki. Na, bet kol viskas baigėsi gerai, tol turbūt pykti negal. Skaudus kontaktas, bet manau, kad tuoj pat galėsi tęsti rungtynės Nazare, perdamas į baudos aikštelę. Fabio Lopes keičia atakos kryptį. Retas atvejis, kai sugeba labiau atsilaisvinti nuo varžovų, bet vėliau pats užsibūna su kamoliu, bando įveikti varžovą vienas prieš vieną. Fabio Lopesas, jo perdavimas Samranui Aljasasi. Fabio Lopesas keičia atakos kryptį, Lukas Čerkaus truputį gyvėja. Net nebejoju, kad šiose rungtynėse nei vienai, nei kitai komandai tos lygiosios nėra. Tas rezultatas, kurio yra siekiama, Matuzas gaudo kamuolį. Iškrapšto kamuolį iš Sūduvos. Žaidėjų kojų. Junior. Центре поля номер 6 Каги Кабонда, номер 10 слева Фабио Лопес, номер 19 Агастию, экс-игрок Барселоны. Неприятное столкновение произошло, но было шипами проехался по голеностопу Лукаса и за что получил заслуженный желтый. Стумбрас через правый фланг выходит из обороны. Дмитрий Плетёв, Кирилл Копенко, Денис Терентьев здесь пытаются противодействовать этому событию. Мерседес. Дарвина клайда экс-тест центра. Puikiai, Fabio Lopesas išvengia varžovo čia iš karto. Toliau tęsia ataką. Fabio Lopesas, jo ilgas perdavimas. Ledinamas, atrodo, žaidžia ranka. Stumbrui vėl atitenka kamuolys. Momentų, kuomet Palanga prieš, priminsiu, prieš Žalgirį žaidė išvyko į Vilnių, bandė žaisti pirmu numeriu. Ir negaliu pasakyti, baudos aikštelės. Čia jau prasižengė palangiškis, bet teisės galime išvysti. Šį žaidėją šiandien išbėgant į aikštę. Na, žinome, kad žaidėjai perina iš klubo į klubą, tai dažnai būtent susitikimas. Su Ernestu Deliuliu Marius Činikas, na, yra nepakeičiamas. Jonavos komandos žaidėjas čia gali. Nes per tas 10 minučių prabėgusiu čia Kaune, bet vėlgi. Ir da su važni, ali oni ekipi donose kako igri, tako i van igre stabilnost. Evo, jednog dobrog udarca